negauti žaisti, nes neleidžia. Greičiau tegul, nežinau, pasibaigė čia viskas. Tai jau buvo pasibaigė, o tai randa žaidė. Mikė kažkokia, labas Mikė. Iš tarp kitko mano šuns vardas tokius. Žiūrėk. Kas yra? Tverk. O, žiūrėk dar. Tu matai, kaip jie sulagino. Aha. Jis taip buvo užlipęs. Tverk. Akis. Tverk. Tverkė nuvykė. Gerai. O, žiūrėk, dar šitas be maikės tikėtas. Jau jie baigė žaidimą sunkus. Palai, gali būt, kad dar mums nebus. Tai jo, taip ir korkas, bus sunku. Gerai. Korkas. Aš noriu žaist. Aš irgi. Sunkus ir teis. Kuris dink, dar mums neleidžia. Aš tik tais vakar gavau 10 pinigus, dar turėti 10 pinigus. Jie nori pinigas turėti? Aš norėti. Aš tau išgailėsiu duosiu. Kad bent sužinotai, kas tai yra. Ateik kampe, kad niekas nematytų. Ateik. Tingiu, ai. Ateik. Jie visi nori pinigų. Čia tik tais tau vieną duosiu iš tų 10. Imk. Ateik, sakau, blėt. Du penkis. Blėt. Du penkis. Neleidžia išmės. Į čestą padėsiu. Ateik. Palauk, tai jeigu jie paims, ateina kažkoks dukas greit, dėkiu pirmą čestą. Dėkiu pirmą čestą, aš paimu. Tada imk. Paėmė? Aš nespėjau. Paėmė? Aš nespėjau, nors nieko prie mūsų nebuvo. Tai kuris dingo? Pas mane. Tai, tai tu jį turi pas mane. Gerai, aš tik tai speilį. Ką man su juo daryt? Paskiau galėti, tuok man atgal, padėkit čia. Ne. Paskiau kaip turėsi, daugiau tam galėsi duosiu. Ginklus geresnius nusipirti. Tverk. Imk, imi. Duok. Lemba, le. Beveik. Gerai. Kas čia vyksta? Ai. Paimėj? Nežinau, ne. Tai einam, aš jau nepalikau, jis ten liku, vat jį. Dėk. Aigi, čia sprendim neleidžia. Gerai, jie, jie atbėga, žiūrė. Kodėl jisai... Dingu. Atvaro. Jis, nu, viską. Jisai nužiūrėjo. Ateik, paim. Dar. Gerai, žaidėjau. Nu, pasiruošęs? Į kurį, į šitą gerai, nu. Žaidžiu. Palauk, čia nieko. Tvirk. O je, paėmiau. Maladies, babuo, ninja monkey. Gerai, greičiau. Leiskit mūsų žais, kurva. Tačiau, aš su šitu galim komandai būsiu. Ką? Nieko. Gerai, čia. Vau. Wow. Gerai, tada aš eisiu į... į mėlynąją komandą. Kaip? Tai, man atrodo, taip. Jei neklystu, jo, viskas gerai. Žiūrėk, padėk pasvirus į brūkšnelį. Nu. Ir CT parašyk. Bet man atrodo, jau tu nepradėsi, nes mes jau pradėjom. Nespėjai. Jo, nespėjai, sukas, kurva. Sukas, čia... Ai, viskas, kas čia yra? Ten bėga žmogus. Kur jūs? Wow, čia... Čia pala... Oi, tu vieną užlupiau. Uje. Ai, ne, tai ten gauna kaip užmuša kažką. Gerai. Nu. Aš dabar nesivaizduoju. Kad aš gyvas, tai esu, bet tai. Turi šiaip dar būti jųjų resurs pekas. Oba! Vaikas! Rašyk CT. Nežinau, kiek kilų padariu. Rašyk CT greičiau, CT. Turės kokias kilų, nerė. Rašyk CT dukas, kurva. CT rašyk nachui. 3 kilos, palatai dabar. Aš esu CT. Aš kokius 3 kilos padariu mažiausia. Aip tu nachui, kodėl aš paskutinis CT? Pamatysi per mano video. Tai tu tipo darė video? Aš jau seniai filmuoju. Du!
čia laisvalaik, Minecraft CS laisvalaikis. O jie. Taip. Blėt, kara čia, kas čia vyksta? Ka, čia vyksta filmavimas, žmogau. Matausi. A tu tik, aš dabar turiu 50 berods. Jau ko? Turiu 50, tų pinigų. Cukraus. Cukrus būti gerai. Uos tik su binaitė. A ne. Aš turiu 60, reikia įsidėti čestą. Jau tu šiam turi. Jo. Jam traukitas nik... Nepas... O, aš ir 60. 60. 60. 60. 60. 60. Uos tik su binaitė. O, čia šitas mano draugelis. Davai pradedam per naują, bet tai neįdomu šiaip tai, jeigu tik tokie trumpi raundai būna. Kas tau neįdomu? Nufilmuot! Tai... Bai... Tai daugiau, ga... nu galima ten bilinkiek, tarkim, prifilmuoju kokius 5 raundus. Just I say. You spin my hair right round, right round. You spin my head right round when you go down, when you go down. Sakau, jau žaidžiam. Eik tu. Palašas, kas buvai, gerai. Ai, nu jau žaidžiam. Aš jas tavę FK. Pa. Čia tu? Ne. Panašus. Ne, aš jau jų bazėj. Kur šia buvo? Trys ant vieno, keturi ant vieno, neįdomu. Ai tu nahai. Pip. Ai tu, ai tu. Ai blėba. Mirėme jau. Gerai, mes dar sugrįžtame į kažkur. Tu raudonas, ne? Jo. Gerai. Aš neturiu ginklo, eidu tik tai su knaifu, bet turiu aš diglą. Ai gloką bendriau čia. O. Tvirk. aš jau turiu du stakus ir du piginų. Iš kur tu tik plendu? Daugiau už mane. Žinai, aš labiau protoksai. Tokios labiau čytais naudojasi. Aš negalėčiau. Ką? Tik ten pas tave sakyti tekstūros visokios sudėtos ir panašiai. Ne, tai čia pas visus. Paprasčiausiai prisijungi ir tekstų priekas mel... kaip tik. Jo, čia tik tau vienam. Žiūrėj, dabar atsijungi serverių. Nieka, aš nieko nejunginės. Aš žinau. Taigi tu irgi gausi tekstų ir peką, o man vienam neįdomu žais. Nenori. Tai mes dvies. Nemyriu tavis. Ate. Aš bėgu į kitą kampą. Viskas bus gerai. O gerai, palato mėlynas ar kokie? Tai ne, oranžinis. Labai gerai. La. Viskas ramiai. Saugu. Padėkit. Palauk, ten kažkas vyksta. Mane žudu. Aš jau kažką nužudžiau. Ai, tu nahui. Jau mirėj? Miriau. Viskas. You spin my... Jo. Pratesimą šią. Aš jums bazę nejūtų. Žodžiu, vieną kilą padariu. Ar du? Kiek turi apskritai tų kilų? Neįsivaizduoju. Aš turiu. Čia tik. Tobi? Palauk. Kas tu yra? Tvirk. Jo, tas pasakymas tvirk, labai daug ką pasako. Tvirk. Viskas. Ignoruoju. Užteks, nufilmavau. Ta, mus bėgam. Mus pamatė. A, blogai. Prasidėjo. O, kurva. Kurva. Lipam kažkur į viršų. Aš tai viršuoj. Žiūrėk, praeitą kartą čia buvo žmonės. Aina. E, kurva, kas čia mane žudu? Nežinau. O aš tik su binaitė. Kažkur dabar tas... Man atrodo, aš vieną nužudžiau. Aš nesivaizduoju, čia aš žudau jį ar nežudau. Gerai, nežudau.
Aš ten nuėjau. O kurva, aš turiu Man 40 sprint cukraus. kas šit. Viskas. Išmetė darbą pradėjom, nežinau, kelintą raundą. Mane išmetė savo duchai. Aš tai atsimenu, iš atėmė kažkai gyvybių. Gerai, čia kažkas duchas. Lupam, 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 lupam. Bėgam, mažai gyvybių, mažai gyvybių. Gerai. Neriaujat ten. Kiauli. Jamba kiek mažai. Dar čia, ateina. O. Normaliai. Aš serverį jau primetė. Tu jau grįžai. Aš grįžau, tai galim būti. Normaliai, iš tavęs. Hai, aš mėlynas. Na gerai. Sasasa. Žiūrėk, gerai, čia šitas man galės eina man iš pasų. Gerai. Bėgam. Bėgam, ate.